Tai aš augau paprastoj tarybiniai šeimoj. Mama dirbo, tėtis dirbo, turėjau brolį, kaip ir neįsiskyriau iš kitų, taip daugiau mažiau eilinė buvo, eilinė šeima mūsų buvo. Šiaip gavosi taip, kad, nu, vėlgi, draugų įtaka, įvykdžiau nusikaltimą, papuoliu į kalinimo įstaigą ir va ten paragavau, pabandžiau iš tikrųjų narkotinių medžiagų, nes keista buvo taip, kai užėjau tenais į vienas patalpas gyvenamasis, šurmulys didžiausias su švirkštais ten vaikštoje, ten, ta prasme, nu, kažkaip tai smalsu buvo paprasčiausiai. Tai kaip ir pabandžiau ten aplinką palankiai iš tikrųjų, nes norėjosi, buvau jaunas, 18-19 metų, norėjau, nu, linksmintis, svaigintis, pasiūlė, neatsisakiau, pabandžiau, patiko, stipriai patiko. Ir kažkaip va tas ir tos smegenyse užsifiksavo. Jau po to jau nuo to karto, pirmutinio karto, visas gyvenimas va taip ėjo, kad kiekvieną dieną aš apie tai galvodavau ir siekdavau. Ir, ta prasme, visi mano darbai, veiksmai, elgesys buvo ta linkme, kad gauti ir vartoti, nes tai man be galo labai patiko. Papandžiau aguonų nuovirą, ten visa technologija jo išgaunama iš aguonų galvučių, to pienelio, ir pabandžiau aguonų ekstraktą, opijus. Pirmą kartą pavartojęs ir paragavęs va to produkto, tai, nu, likau sužavėtas iš tikrųjų, tai net kaip dabar atsimenu tos žodžius, man va tas visas, ta banga atėjo, pradėjo eiti, aš ištariau tada, kur aš anksčiau buvau, ta prasme, kodėl aš anksčiau to neragavau, nes, nu, tai be galo malonus jausmas. Vartot norėjosi visada, pastoviai norėjosi vartoti, o gauti, kaip ir viskas kainuoja pinigus, nu, kiek ten gali tau tie artimieji padėti iš tikrųjų, tai jie nebuvo kažkokie tai super turtingi ar dar kažką. Taip, aš verkšlendavau, manipuliuodavau, prašydavau ten kažkiek, tai jie mane paremdavo finansiškai, ten kažkokiu būdu brolis labai stengiasi dėl manęs, buvo, jis būdamas laisvė, ten nekartą važiuodavo prie įkalinimo įstaigos, ten visaip man padėdavo, remdavo, nu, tai, bet vis tiek neužtekdavo šito, tai aš pasąmonėje suprasdavau, kad iš tikrųjų, ant kiek stiprus tas daiktas yra, kad pasąmonėje suprasdavau, kad aš elgiuosi blogai, kad bus pasekmės, atsakomybė reikės nešti už tam tikrą elgesį, kurį darydamas gauni tų narkotikų. Bet tai nesustabdytų nei kartą, vis taip avantiuristiškai elgdavaisi, net negalvodavai apie pasekmes, tik tai, vat, kad tik tai gaut šito vat, to nuodo iš tikrųjų. Nu, iš vis išsijungdavo blaivus protas, tas tapau ligonis ir ta lyga mane vedė per tas visas nesąmonės iš tikrųjų. Nu, daug aš turėjau problemų ir bėdų ir buvau mušamas ir, kaip sakant, nu, bet suprantat, nes, nu, skolų prisidarai, o skolų tai tengi negalėtų dirbti, ta prasme, kaip ar kažkur tai pasiskolinti, ar kreditą kažkur pasiimti banke, nu, tai suprantat, reikia atsakyti, reikia atiduoti skolos, o nėra iš ko, nu, tai žinot, kaip ten jo, buvo daug visokiausių niuansų tokių, ir skaudžių, ir liūdnų, ir
Ir nes buvau galų gale tik 19 metų paragavau pirmą kartą aš ir tai aš buvau labai jaunas, be patirties ir kaip ta musė į tą voratinklį įsivėlęs ir išeiti, išlysti iš jo, ištrūkti niekaip. Ir aš be galo liūdinau savo mamą, be galo liūdinau savo tėtį, iš tikrųjų, tai tos žmonės, kurios daugiausiai myli, kurie tave daugiausiai myli iš tikrųjų, ir skaudinau, ir liūdinau, ir niekšybės dariau vardan to, kad suprantat, nepaisydamas, iš vis nieko, ta prasme, jokio žmogiškumo, jokių jausmų, ta prasme, elgdavaisi kaip, nežinau, kaip zombis koks, bejausmis, ta prasme, ir tai daugiausiai tai, taip, šeima, artimieji, giminės nusisuko galų gale irgi, suprantat, ir, bet aš tada nesuprasdavau, kad dėl mano elgesio kenčia mano šeima, artimieji ir visa kita man. Netgi jeigu kitą kartą ir pagalvodavo apie tai, tai man tai būdavo nemotais, nes tas, nežinau, tas savanaudiškumas, egocentrizmas, tas padidėjęs kažkoks, tai suaktyvėjęs būdavo, kad paprasčiausiai tu tik apie save ir apart savęs tu nieko nematai ir tau iš tikrųjų nusispjautint visko. Nesvarbu, tu pavalgęs, nepavalgęs, mėgojas, nemėgojas, švarus, įsitepęs. Bet svarbu, čia toks dalykas, kad iš tikrųjų tampi toks vergas, toks, kad baisu iš tikrųjų. Nes tu esi bejėgis iš tikrųjų prieš tą lygą, čia aš ją tikrai lygą galiu vadinti, drąsiai, nes tai yra lyga. Ir bejėgis esi, koks be būtum ten stiprus, koks būtum principingas, valingas ir visa kita. Tave palaužia paprasčiausiai kaip asmenybė tavo ir ta tavo savivertė tampa iš vis niekinga. Iš pradžių tai buvo, aš kaip ir sakiau, kad atrodydavo, tu pavartoji, tu atrodai, kad tu toks visas esi gražus, pukuotas, kvepiantis, toks visas. Ta prasme, viskas atrodė, kad taip viskas gerai, viskas fainai iš tikrųjų, bet kiek tas nesitestų vis tiek, eini link to, kad ta prasme, link to dugno ir kaip ir gaudavosi taip, kad reikia pinigų iš kur. Reikia kažką tai, suprantat, kažką neteisėto, nes, tai gaudavosi taip man visada, kad aš neprieidavau to dugno, to tokio, kad jau tos degradacijos tokios jau, paskutinio to taško, nes paprasčiausiai mane čiupdavo policija ir areštuodavo ir nes kaip taisyklė padaręs visokiausių dalykų, darbų, už kuriuos tave paprasčiausiai paimdavo, pasodindavo į viskas. Tai vat kažkaip tai mane išgelbėdavo vis tas, nes vis tiek automatiškai tu ten papuoli į tą rūsį ir jau tu ten ir negauni, bent pradiniai etapė tai tikrai negauni to svaigalo ir atsistatai, atsigauni, atkinti tą abstinenciją ir sustiprėja ir visa kita iki sekančio karto. Bet mintis visada buvo, visada dirbo tą linkmę, kad nesvarbu jau ir kaip būtų blogai ar gerai, visada tą linkmę, kad sukosi kaip iš kur ir ką gauti, ta prasme. Tiek šiandieną, tiek kanais laikais buvo nesunku gauti, ta prasme. Jeigu tu nori, tai tu visada gausi, be jokių problemų. Be jokių problemų. Nes, kaip taisyklė, visada randi tokius pat kaip tu,
nežinau, pagal kvapą, pagal ką tu juos atskiri, suprantat, bet visada kaip ir, ta prasme, randi tu juos ir tą pačią dieną. Tu, aš galvojau, kad lengviau gauti, tarkim, to narkotiko, negu kažkokio darbo, užsidirbti kažkokio pinigėlio, kažką pavalgyti, ta prasme, nes, nu, viskas yra paprasčiau, viskas, nu, tu jau žinai, kaip viską, tas, kaip visas tas mechanizmas veikia, nu, tai, šiaip aš vartojau ir, suprantat, nu, vėlgi aš vagiau dėl svaigalams, paskutinis, va čia, kartas, ir paprasčiausiai, daug kartų buvo mane čiupusi policija ir man neišvengiamai grėsė eilinis kartas į kalėjimą, tai kažkaip tai, aš nežinau, man Arūnas, brolis, man vis, važiuok į reabilitaciją, nu, pasėjo tą sėklą. Ir kažkaip aš paėmiau, susiruošiau, nuvažiavau tą reabilitaciją, išvengiau kalėjimo tą kartą, nes... Ir vat kažkaip, ir vat su ta išorinė motyvacija nuvažiavau į reabilitaciją, pradėjau gydymą, sveikti, atsirado vidinė motyvacija, peraugo jinai vidinė motyvacija, man visai patiko būti blaiviam ir iš tikrųjų vat šiai dienai jau esu blaivas ir džiaugiuosi ir galvoju, kaip man anksčiau tas vat protas nesusisuko, kad anksčiau aš tuo keliu nejau, iš tikrųjų, nebandžiau eiti, nes... Nu, kitos galimybės, žmogui gyvenant blaiviam yra, atsiranda kitos galimybės, kiti interesai, tarkim, šokau su parašiutu iš 4 kilometrų aukščio, nu, įsivaizduojate, vartojame, nu, tikrai tokio dalyko, nu, patyriau tokį, nu, tokį jausmą, nu, negaliu net apsakyti, kokį jausmą patyriau, bet mane čia prieš 1,5 metų buvo, bet man iki šiol vat, dar tai veža, suprantat, nu, daug tokių dalykų, kurie palaiko tavo tą, iš tikrųjų, tai, kad tu prašiausiai gyveni blaivybėje, nebevartoji, ir, nes, nu, visai kitos galimybės, visai kiti poreikiai, visai kita atsakomybė, iš tikrųjų, kada vartoji, tai pas tai viduje viskas užsiblokuoja. Tu, nu, nei tu kažko myli, nei tu kažką jauti, nei tu kažkokios... Visi jausmai pas tai pranyksta, nu, toks vaikštai, kai zombis iš tikrųjų. Viena mintis, kur gauti ir kaip gauti. Spalvos visos vienodos, žmonės visi vienodi, nu, ta prasme, trūksa. Nėra to kažkokios tos įvairovės. O kada tu gyveni, tarkim, blaivybėje, nu, blaivios smegenys, blaivios akis, nu, tu jos visai kitaip matai, netgi kvapai visai kitaip užsiuoja, nu, jaučiasi, nes labai laimingas esu dėl to ir džiaugiuosi, man kiekvieną dieną labai pasakiškai gera ir netgi iš darbę suprantate, ten aplinkui matai nervuojasi, tie, pyksta, žinot, nu, o tu šipsaisi jiems, jie, ta prasme, nu, nes tu džiaugiesi, nes tu supranti, kad tai yra gyvenimas, pykčiai, džiaugsmas, visokiausiai, vat, visi tie dalykai, tai, nu, tai ir yra gyvenimas, ir aš nežinau, nu, man patinka, iš tikrųjų, aš netgi galų gale, žinot, tas pasitikėjimas savimi, suprantat, ta, tu eini gatve ir, nu, tikrai, tu visas jauti stiprus fiziškai ir šviežias, nu, gerai nusiteikęs, tau galva neskauda, baimės jokios, nerimo jokio. Jūs nesivaizduojat, kaip yra sunku gyventi su ta baime ir su to nerimu. Aš paskutiniu metu, va čia prieš reabilitaciją, eidavau miegoti su baime, keldavausi su baime. Baime ir nerimas, baime dėl rytojaus. Nes ką, kaip rytoj, ką rytoj, nes, nu, bijai tos abstinencijos, bijai tos būsenos tokios blogos, suprantate, ir
taip tave veda iš proto tą baimę iš tikrųjų, suprantat? Ryte vėl atsikeli, vėl tą patį baimę. Kaip šiandieną, kur šiandieną, nu ta prasme, pinigų nėra, o reikia, suprantat, kiekvieną dieną reikia. Nu ir ta baimė vėl kažkur, kažkaip, kažką tai, nu. O dabar atsikeliu, be jokios baimės, atsigėrėjai ten kažką, aš nežinau, kavos, išvedėjai šunį pavaikščioti, nu, ta prasme, nu, džiugu, džiugu iš tikrųjų gyventi yra taip, nu. Daug žmonių yra ligonių, kuriems reikia pagalbos, suprantat? Ir galvoju, kad bent va tokiu savo elgesiu, va savo darbu galiu bent kažkaip aš jiems padėti, suprantat? Gal kažkokią sėklą pasėti. Jie žiūrėdami į mane galbūt susimastys, suprantat? Galbūt iš 101 susimastys. Ir tai jam padėtų iš tikrųjų išsigelbėti. Tai būtų, nu, pasakiškai iš tikrųjų, kad bent vienas išsigelbėtų iš viso šito, tai jau būtų prasmingai nugyventas, tas, ta prasme, nugyventas ir gyvenimas, ir prasmingas tas įdėtas darbas būtų. Ir visą širdimi noriu, kad tikrai noriu, kad kažkam tai padėtų vat, šitas mano pasakojimas. Ir daug pas mus yra, ypač vat, Vilniuje, vaikštau, nu, daug yra žmonių, aš juos matau, nu, vis tiek aš pas mane, aš kitaip matau iš tikrųjų, aš juos matau, prasilinkėme su jais, apsivartojusi, nu, kuriems reikia pagalbos iš tikrųjų, suprantat. Nu, ir gali būt, kad iš tikrųjų niekas ne, bet bandau iš tikrųjų. Bet bandau, siekiu to, kad žmonėms iš tikrųjų padėti, nes jiems reikia pagalbos. Tai yra siaubingai didelė problema iš tikrųjų. Suprantat, tai jūs teisingai sakėt, kad nu, žmonės iš kito socialinio sluoksnio, jie net, galbūt nepastebi, galbūt arba net nesusimasto, jeigu ir pastebi, tai nesusimasto. Iš tikrųjų reikėtų paklausyti tų mamų, kurių vaikai vartoja, kurie serga va tą ligą, ir tų mamų, ir galvoju, kad susidarytų tie žmonės tą vaizdą bendrą, kokio masto tai problema iš tikrųjų, kada ta mama išgyvena tokį skausmą. Ir pas mus labai daug iš tikrųjų Vilniaus mieste yra labai daug žmonių, kurie vartoja ir narkotikus, ir alkoholį, ir visas tas kitas medžiagas, daug. Aš tai juos matau ir pastebiu. Ir dabar narkotikai paplito po visą Vilnių. Ir aš galvoju, jeigu anksčiau nebuvo Vilniuje mieste pačiam, arba buvo ten, tai labai labai kažkur tai giliai, suprantat, dabar po visą Vilnių. Ir dabar dar daugiau prieinamas. Ir aš galvoju, tik tais didės ta problema, kad nes ir jaunesni, ir galbūt nedaug dieve, ir mokiniai gali pasiekti jos, tai aš galvoju, kad tai problema yra didelė. Tu pabandęs vieną kartą, va, taip, neatsakingai pasielgęs, puh, ir tave įtraukia, suprantat, nes, nu, nes ta medžiaga, jinai veikia tas smegenis taip, kad, suprantat, tas Tau patinka paprasčiausiai, tau patinka ta būsena, tau patinka tas pasaulis matomas pavartojusių akimis, suprantat, nu, ir viskas tave įsiurbia. Jeigu dar išsiblaivęs galvoja, ai, vat, viskas pabandžiau, užtenka, bet vis tiek pasilieki savo išlygą kažkokią, tai suprantat, kad ai, nu, vat, dar vieną kartą, čia nieko tokio. Nu, po to dar vieno karto būna dar vienas kartas, dar kartas, daug kartų, daug, ir žiūri, atsipeikėji, viskas. Nebeturi nei šeimos, nei darbo, nei to socialinės tos aplinkos, jinai pasikeitusi pas tavęs, nu, atsipeikėji, tik tai supranti. Ir tai atsipeikėji, kada, suprantat, kada tave tas dugnas jau
prispiria, neišvengiamai būna pasekmės. Ir aš galvoju, kad nereikia net rizikuoti, net bandyti, net tos nekaltos žalytės traukti ar dar kažką tai tokio, nes nutems. Nu, būna išimčių, taip, būna išimčių. Ir visada, kad suprantat, tu save priskiri prie tos mažytės vieno iš išimčių, kad su tavim taip nebus. Nu, vėlgi čia puikybė žmogaus, ta prasme, kad čia su jais taip būna, su manim taip nebus. Nu, ašgi, nu, visai suprantat ir. O dažniausiai būna, norisi visada kaip geriau, bet gaunasi taip kaip visada. Nu, tai didžioji dauguma, vat, dabar tu vat, na, vartojančių stiprius narkotikus, didžioji dauguma. Būtent pradėjo nuo nekalto žalytės parūkimo kompanijoje kažkokioj tai. Ar dar vat, didžioji dauguma. O šiai dienai jie giliai įklimpė į stiprius narkotikus, be kurių negali nei pusę dienos išgyventi. Ir suprantat, tai čia vėlgi. Ta prasme, nereikia išlygų šitoj vietoj. Jokių išlygų negali būti. Reikia tą aplinkoje, jeigu kažkas tai sužinoja, kad pradėjo tavo aplinkoje trintis ar kažkur tai egzistuoja žmogus, kuris vartoja ar rūko ar ką, tai pasišalinti kažkaip, tai, žinau, iš tos aplinkos, keisti aplinką kažką, nes, nu, dėl savęs grinai, dėl savo gerovės čia. Čia asmenys jo reikalas, jis tiek rūko, o manęs tai nedomina ir, nes tai būna kaip įžanga į stipresnius narkotikus. Tai. Stebuklų nebūna,